visų pirma, pirmoji pusė žaidybinio plano laikėmės, tiek gynyboje, tiek puolime. Paskui nepataikėm keletą gerų metimų antroji pusė, jie dasivijo, atsirado šiek tiek tokia įtampa ir pamiršo visas vėl gynyboje taisyklės, taip kad šiek tiek psichologiškai sugriuvom. Aišku, prametėm daug baudų, galėjo ketvirtam kėlinį, atrodo, 7 baudas prametėm, tai irgi didelis dalykas. Na, turbūt keista, kad tas baudas tą prametė kapitonas Gvezdauskas, kuris šiaip tvarkingai dažniausiai sumeta. Ir kapitonas, ir Echodas prametė, kuris gerai meta baudas, tikrai meta komanda vienas iš geriausių, matau, iš 80%, bet čia yra jaunystė iš jo, tai o Gvezdauskas, nu, nežinau, gal jaudinus pernai žaidė už Kėdainius, galbūt jam irgi jaudulys buvo, tai va. Žiūrint iš naujoko perspektyvos, šiandien ukrainietis debiutavo komandoje, kokį matote jo indėlį ir turbūt, kad dar reikia laiko šiek tiek apsiprasti. Jo, jis turėjo tik vieną treniruotę, tai nėra paprasta, bet šiaip jisai džiugina, kad gerai kaunosi po krepšių, mes turėjom didelę problemą po krepšių, kai didelį žaidžia nugarą, jis tą padeda, tvarkingai ginasi, taip kad perspektyva su jo visai kitokia.